Stop juosta. Maršrutas numeris 121. Interviu padaryti su Tomu Manu tai buvo iššūkis. Vienas iš baisiausių Neringos pastatų. Pažiūrėdavo menininkai, jie neturėdami pinigų atsiskaityti pinigais, atsiskaitydavo darbais. Netgi toks mažiukas langiukas ir tas turi savo dekorą. Ne, biškai ne, čia toliau yra, o čia mes dabar biškai arčiau grojam dar, gerai? Stop juosta sekmadienį, 11 val. Per LRT+.